O, duris negirgžt. Kažkas susitepė. O turit šaldytų žmonių? Ko tokių? Šaldytų žmonių, čia kur šnekėjom prieš tai? Ai, nušnekėjom. Nu, o turit? Nu, gal dar vieną rasi? Ar rimtai rasti? Nu, rasčiau gal. O čia kur jį laikot? Na, einam, parodysiu. Tai žodžiu, turim dar vieną tokį. Pažiūrėkim, kaip čia laikas. Oi, aš jums dar neparduosiu. Kokią parą, dvi palaukit, dėkit, visiškai bus sušalęs tada. Gerai, mačiau, kad judėjaisai, tai man tik šunim reiktai. Aha, tai... gerai. Na, gyva, žinai, kažkaip nesmagu duoti. Aha, gerai. Suprantu, tai? Ja, ateikit už dviejų dienų kokių. Gerai, tada, dėkui. Tai gerai, aš einu tada. Pasakysiu praniukui, savo šuniukui, kad jis negaus. Gerai. Jeigu dienas pakentės. Gerai, pakentės.